Gal yra norinčių, aš visą laiką klausiu kiekvienos grupės, išeiti. Kur? Nelipant ant scenos, tiesiog išeiti dabar šią akimirką. Mantvilė, kaip galvoji? Pasiūlyti Mantvilei pasitraukti iš kovos – klaida. Tai jos kraujyje – kautis dėl teisės dainuoti. Aš siekiu ateiti čia, aš siekiu surasti žmonės, kurie klausytų manęs, kuriem būčiau įdomi, tokia kokia esu. Tiesiog noriu būti scenoje ir man atrodo, kad čia labai didelė galimybė čia būti. Ir tiesiog pajust viską. Ankstyvą rudens rytą važiuodama į kėdžių iššūkį, Mantvilė galvoja tik apie tai, kas drąsina. Tai esi toksai spalvotų siūlų kamaliukas. Tai prasme, tiek spalvų ir tiek jaukumo ir tiek gylio, kad aš esu apstulbusi šiaip. Man labai patinka, kai yra daug žmonių, tada jie visi tavęs klauso ir toks jautiesi, nežinau, svarbus, nes tu stovi scenai ir visi tavęs klauso ir... Tu vienas iš įspūdingiausių, įdomiausių balsų X Faktorio šiuo metu. Ačiū tau labai. Tiesiog jautiesi galintis kažką pasakyti per dainą, kažkokią emociją perduot, žinutę. Tai aš nežinau, man tai labai, labai geras jausmas. Kai žmogus užlipa į sceną ir priverčia nutilti visą publiką. Ir tu girdi, kai skrenda musė. Tai yra didelis, žvėriškai didelis pasiekimas. Labai netikėjau, kad čia man sako. Tikėjausi perėti, norėjau to, bet kad šitai priims ir kad šitai vertins mane, tai tikrai taip nesitikėjau. Nes vis tiek, kai nedaryt tai, ką tu moki, tai, ką tu nori, ką mėgsti daryti. Iš tikrųjų, man labai šis etapas su laika būdavo įdomus. O toks žingsnelis iki to, ko visi siekia. Sveiki. Mantvilė. Taip. Taip, taip, čia aš. O kaip tu iš tikrųjų? Jaudinas. Jaudinas, labai gerai. Bet, nežinau, dainuosiu dainą, kurią labai jaučiu ir tikiu. Ok, nori kėdės? Noriu. Tai let's go. Don't be that way. Fall apart twice a day. I just wish you could feel what you say. Ačiū labai. Taip. Dieve, džezu. Taip, tiesą sakant, aš manau, čia šiandien yra džezu, yra tas žmogus, kuriam reikia užuojautas, ir kadangi jisai turi manipuliuoti žmonių likimais, ir kas yra bėda, kažką reikia jį atmesti, ir kas bėda yra, kad akivaizdu, kad reiks atmesti kažką žiauriai gerą. Nes labai geras pasirodymas ir rimtas pareiškimas. Ačiū labai. Ačiū labai. Aš tai pasimelsiu už džezų. Pasimelsiu, kad jai šiandieną užtektų jėgų. Man iš tikrųjų tai bloga darosi. Jo, iš tiesų, kiekvienas pasirodymas pritrenkia,
savaip. Ir iš tikrųjų kiekvienas pasirodymas, jau matau, kiek čia iš eilės jų dabar buvo, visi verti kėdės. Ką jai daryti, aš nežinau. Labai išjautė į dainą, labai gražiai papasakojo istoriją. Nu, nėra prie ko prikypti. Čia... Aš manau, jūs tai nereikėtų liūdėti, jūs tai reikėtų iš esmės džiaugtis, kad tokia kategorija atiteko. Matai, Ir visi kol kas yra verti. Ir čia yra sunkiausia misija.